Chinese lady that owns this building likes the artwork, so yeah. I'm good to go. Sprendė grafiti meno pasimokyti. Jo, ten kur sakė, matos. Tai šitas čia darbas, ar ne? Jo, šitas čia darbas. Ir netgi neneigia kalties. Gali būti, kad ir kiti irgi prisidėjo prie patys. Kaip suprantu, čia va tai turėjo dabaigti, suprantu, kitą. Čia šviežiai yra, matos, negi šviežus dažai yra. Galim iš arčiau pasižiūrėti, jeigu tai. O čia būtų uždabaigę. O matos, šviežiai yra. Dar bišklimpa. Ne, žodžiu. Viskas gerai pavyko. Žodžiu, įtarėmėjus laikyti. Jo, įtarėmėjus laikyti tvarkingai. Tai sakant, kartu bendradarbiavot su kitom kolegom labai puikiai sakasi. Apie tokį meną sakoma, neišgėręs nesuprasi. Svarbiausia atimti iš įtarėmėjus.